Koks įsakymas yra didžiausias? Mylėk viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą ir visų protų. Mylėk savo artimą kaip save patį. Ar meilė gali būti įsakymo objektu? Žmogaus įsakymo ne, tačiau dieviško įsakymo taip, nes Dievo žodis yra veiksmingas, aktyvus ir kūrybingas. Suteikia galę įvykdyti tai, kas sako. Didžiausia Dievo dovana, kurią jis mums, žmonėms, davė po sukūrimo, yra įsakymas jį mylėti visa savo širdimi, būtimi, ta pačia meilė, kurią jis mus myli, meilė, kurią dvasia išlieja mūsų širdise. Tuo pačiu mastu, žinant, kad Dievo meilė neturi masto, vien tik Dievas turi teisę pasakyti, aš esu. Vien tik jam pakanka savęs. Mūsų sukūrė ne todėl, kad jam mūsų reikėtų. Jis įsako mums jį mylėti, ne todėl, kad jam reikėtų mūsų meilės. Tačiau Dievas yra meilė. Jis toks, kuriam reikia mylėti, pasidalinti savo tikrą neišsenkančią laimę. Mūsų kūrė pagal savo paveikslą ir panašumą, kad būtume jo šeima. Žmogus sukurtas pagal Dievo paveikslą, realizuojasi, tampa dievišku, integruojasi į Dievo šeimą tiek, kiek myli ir virsta meilė. Štai dieviška formulė šio stebuklo įgyvendinimui. Mylėk viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą ir visų protų. Šventasis kryžiaus Jonas sako, gyvenimo vakarą būsi teisiamas pagal meilę. Išmok mylėti taip, kaip Dievas nori būti mylimas. Ir palik savo veikimo būdus. Dievas nori būti mylimas tą pačią meilę ir tą pačią jėgą, kurią jis myli. Todėl tam jis mums davė šventąją dvasę. Visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Jie myli Dievo meilę. Dvasia įgyvendina jų užduotį, pranokdama protą širdyje. Ją įgyvendina pagal sąmoningumą, įlietą kontempliaciją, kuri yra dialogas su Dievu, Dievo kalba, kuris pranoksta mintis, vaizdinius, pojūčius. Tai yra burna į burną, kaip dirbtinėme kvepavime. Šventasis kryžiaus Jonas sako, kontempliacija yra meilės mokslas. Meilingas Dievo įlieta pažinimas, kuris apšviečia ir uždega meilės sielą. Palaipsniui pakelia iki Dievo, nes tik meilė sujungia sielą su Dievu. Tai mokslas, kuriame visi šventieji gauna atitinkamą laipsnį. Šventoji Teresėlė sako, tik to mokslo ir trokštų. Už meilę atiduočiau visus savo lobius, bet kaip giesmių giesmės sužadėtinį. Laikau juos nieko vertais. Aš puikiai suprantu, kad tik meilė mus gali padaryti malonius gerajam Dievui. Kad meilė yra vienintelis gėris, kurio aš trokštu. Jėzui patinka man rodyti vienintelį kelią, kuris veda į tą milžinišką Dievo žaizdrą. Tas kelias – tai visiškas atsidavimas mažo vaikelio, kurio be baimės užmiegant savo
tėvo glėbyje. Šventoji dvasia dar yra pasakius: mažiesiems yra rodomas gailestingumas. O jeigu visos sielos silpnos ir netobulos, jaustų tai, ką jaučia menkiausia iš visų sielų, mažosios teresėlės siela, tai ne vienas siela iš jų neprarastų vilties užkopti į meilės kalno viršūnę, nes Jėzus nereikalavo didelių žygdarbių. Jis laukia iš mūsų pasiaukojimo ir padėkos. Žmonija tūkstantmečiais ieško laimės formulių dėl fantastiško technikos išsivystymo. Modernė visuomenė išradinėja šimtais jų kiekvienais metais. Tačiau ne viena jų neduoda patenkinamo ir išliekančio rezultato. Yra vienintelė dieviška, neklaidinga formulė, įgyvendinta ir tobula. Šventoji Teresė taip ją formuluoja: ten niekas tavęs ten nedrumščia, vien tik Dievo gana. Būtent to vartotojiška visuomenė nenori suprasti, nes tai būtų jos galutinis žlugimas. Didžioji vartotojiškumo sėkmė stovi ant ją žlugdančio pamato. Jei ji suteiktų žmogui tai, kas ji tikrai padarytų laimingą, sykį tai gavęs, jis daugiau nebeieškos. Visuomenė priklijuoja etiketę: laimė kuriam nors patraukliam produktui ar projektui. Tu stengiasi jį gaudyti ir greitai atrandi, jog ta etiketė jau perkelta ant kito, ką tik išleisto gaminio. Ir istorija kartojasi. Kodėlgi žmonės, netgi labai išsilavinę, pakliūna šimtą kartų į tą pačią kilpą? Atsakymas vadinamas vienu vardu – ego. Ego prigimčiai būdinga jaustis netobulu, neišbaigtu, kažko stokoti. Ko trūksta? Tikrosios būties. Pačios tikriausios būtis yra didieji mistikai, nes jie labai laisvi nuo ego, todėl labai myli. Kryžiaus Jonas gieda: mano siela ir visa, kas mano būtis, vien jam tarnauja. Dabar nebeganau savo bandos ir kito rūpesčio nebeturiu, nes mano darbas vien tik mylėti. Nes visi jo žodžiai, mintys ir darbai yra Dievui nukreipti į patį Dievą. Tarsi sakytų, jo visos šios tarnystės yra skirtos Dievo meilės pratyboms. Visi mano sielos, kūno, atminties, proto ir valios, vidinių ir išorinių pojūčių gebėjimai visa veikia dėl meilės ir meilėje. Visa, ką bedaryčiau, darau meilėje. Visa, ką kenčiu, įgauna meilės skonį. Palaimintas gyvenimas, palaiminta būsena ir palaiminta siela, kuri jį pasiekia, kur viskas jai tampa meilės turiniu. Dievo ir sielos akivaizdoje truputis šios grinos meilės yra brangesnis, ir nors atrodo, kad neveikia nieko, duoda daugiau naudos bažnyčiai nei tie visi veiklos darbai kartu. Teisidėmi tai labai aktyvus žmonės, kurie galvoja apjuosti pasaulį savo pamokslavimu ir išorinė veikla, jog daug daugiau naudos atneštų bažnyčiai ir daug labiau atsidėkotų, jeigu bent pusę to laiko išleistų likdami su Dievu maldoje.
nors ir nepasiekdami taip aukšto laipsnio kaip šis. Tikrai tada daugiau nuveiktų vienu, o ne tūkstančių darbų. Ir su mažiau pastangų. Antraip viskas tai yra tik smūgiavimas, nes neką nuveikiant. Meilė Dievui ne jausmų reikalas. Kelyje link Dievo yra saulėtų dienų, įkarščio ir užuojautos. Taip pat yra saulėtomis dienomis ar tamsiomis naktimis. Mylėti visą širdimi, visą sielą ir visų protu reiškia visomis pajėgomis tarnauti, vykdant Dievo valią, priimant ją tokią, kaip ji yra gyvenime, tokia, kokia jinai yra. Pažvelkime į pavyzdį, kuris eina mūsų priešakyje. Jėzus atėjęs į pasaulį, įsikūnijimu sako, štai ateinu vykdyti tavo, o Dieve valios. Jauno žydo idealas yra būti įstatymo sūnumi. Jėzus pasiskelbė kaip tėvo sūnus. Jo valia yra įstatymas. Tėvo valioje atranda pastiprinimą, saugumą ir džiaugsmą. Jo visas gyvenimas yra giesmė tėvui. Giesmė, kuris skamba šitaip. Taip, Aba, nes tu taip panorėjai. Marija, malonės pilnoji, sakė, štai viešpatie, tavo tarnaitė, tebūnie man, kaip tu pasakėjai. Dievo valia yra įstatymas. Šioje valioje atrandame pilną įstatymą. Mano siela šlovina viešpatį. Pamaldiesiems, tačiau nesaugiems žmonėms, visada gręsia ta pati pagunda įstatymiškumui. Jie daug lengviau gyvena su apčiuopiamu detaliu įstatymu, bet ne su nematomu Dievu. Įstatymiškumas yra religingumo apsiaustas, kuriuo persirengia ego. Jis visada yra pavojingas. Kartais ego, kaip ir Evangelijos fariziejus, stengiasi nustebinti Dievą ir laimėti jo palankumą savo pavyzdingų elgesių ir kartais lyginasi su kitu ir jaučiasi aukštesnis už kitus bei juos kritikuoja. Pamiršta, jog visa, kas yra gera mumise ir visa gera, ką darome, yra tėvo dovana. Siauri vartai, jie tokie siauri, kad joks ego nepralenda. Ir tokie platus, jog milijonai laisvų nuo ego būtybių praeina pro juos kartu šokdamos. Todėl tėvas stengiasi laiku mus išlaisvinti iš šios ego vergovės. Dievas atsiuntė savo sūnų, kad atpirktų esančius įstatymo valdžioje. Jis daro mus savo sūnumis ir duoda gyvą įstatymą. Dvasia. Tėvo valia mes tampame Jėzaus šeima. Įeiname į trijybės ratą. Dievas mus priima tokius, kokie mes esame. Tačiau mus pernelik myli, kad paliktų, kokie esame. Tai yra su mūsų netikroju ego. Mus koreguoja kaip sūnus, kad galėtume įeiti per siaurus vartus į karalystės palaimą. Priimti tėvo valią kartais reiškia priimti jo drausmę ir koregavimus. Dažniausiai pasitaikantys pavojai ir pagundos tai yra jėgų praradimas. Kokia išeitis iš viso šito? Išbandymas išlaikyk žvilgsnį nukreipta į Jėzų, kuris eina priekyje. Kodėl kertasi, kartais nepasiseka? Pasižiūrėkite
į Petro pavyzdį ir viską suprasite. Gyvenimo vakarą būsi teisiamas pagal meilę. Mus teisdamas Dievas labiau žiūrės į širdį, nei į rankas. Labiau į sudėtas pastangas, nei į gautus rezultatus. Labiau į turėtus mūsų motyvus, nei į įvykdytus darbus. Meilėje sužydi Dievo gyvenimo pilnatvė. Tikras šventumas glūdi vienybėje su Dievu. Dievas yra be galo paprastas. Dievo valia yra tokia pati, kaip ir Dievo būtis. Kiekvieną kartą, kai vykdome Dievo valią, mes vis labiau prisipildome paties Dievo. O kadangi Dievas yra meilė, tai turi sklisti ir į kitus. Šventoji Teresė sako, tikrąją vienybę galime užtikrintai pasiekti su Viešpaties malone, jei mes stengsimės tuo rūpintis, kad mūsų valia nebūtų pririšta niekur kitur, kaip tik prie Dievo valios, kokia ji bebūtų. O kokia tai vienybė? Laiminga siela, kuri pasiekė šiame ir kitame gyvenime, gyvens poilsyje. Ši siela gerai supranta, kad tai, ką jis daro, žino geriau nei tai, ko ji trokšta. Kamegi yra tobulumo esmė? Aišku, ne vidinėse dovanose, pagavose, vizijose, pranašystėse ir taip toliau. Bet tokiame mūsų valios sutikime su Dievo valia, kad jokio kito dalyko, kurio jis nenori, mes nenorėtume. Visą savo valia, jėgomis ir tiek malonius, tiek karčius dalykus priimtume džiausmingai, suprasdami, kad to nori pats Viešpats. Šią galę turi meilė. Jei ji tobula, pamirštame savo malonumus, kad pamalonintume tą, kurį iš tiesų mylime. Šventasis Kryžiaus Jonas priduria, sielos su Dievu vienybė ir jos perkeitimas įmanomas tada, kai abi, tai yra sielos ir Dievo valios, sutampa. Ir vienoje nėra nieko, kas prieštarautų kitai. Dievas labiau apsireiškia tai sielai, kuri labiau pažengusi meilėje. O tai reiškia, kad jos valia labiau sutampa su Dievo valia. Siela, kuri visiškai sutampa ir supanašėja, tampa atgamtiniu būdu visiškai suvienyta ir perkeista į Dievą. Dievas yra visuose ir visame tame, ką matau, nes niekas neegzistuoja be Dievo. Esu viena su Dievu.